pasirinkau kirpėjo specialybę, išėjus į profesinę mokyklą. Vienintelė iš klasės išėjau, tai buvo visiems kaip ir šokas, nes kodėl tu, Kristina, išeini, kaip tu čia, kur tu sugalvojai. Visą laiką apie tai svajojau, norėjau ką daryti. Vyko Europos čempionatas. Paskelbė tą pirmą vietą, kad tai yra Lietuva ir tai kažkoks tai yra tikrai